Daj tri starte. Šaustas, ne, čipsas. Vienas, kad jis lygo, tai vienas pėsų. Vanduo. Vanduo? Ne, vanduo. Ateigi čia pasižiūrėsim visi kartu. Mes tikrai reikia labai labai labai. Yeah.
labai daug šitų į tą metukų, nieko staukia. O Lūnyte, kaip tu galvoji? Tavo draugai galėtų dar čiūšą kvietų? Galėtų? O tu man padėtų? Aš galėčiau. Žinai, kad mes įsiaiškinti, ar jis iš tikrųjų galėtų kas labai labai aukštai šiandien? Aš tai žiauri. Va. Žiauri aukštai man šiandien. Aš jau. Na, Lūnyte. Lūk. Na, dovanėlės po to mes žiūrėsim, mergė. Viskas labai gerai. Ateik Lūnyte, laikyk. Ateik. Laikyk virvę. Mes dabar netrauksim, bet dabar darysim tokią užduotį. Aha, visi pasiėmė savo balionus ir jums su balionus reikia taip pat peršakti, žinokit, ir mūsų virvę. Taip, o mes Lūnyte padarysim aukščiau. Gerai, šiuo man. O dabar atsigerkime, atsigerkite dabar.